Džeksonas 10 metų Kenija. Kelionė į mokyklą 15 km 2 valandos. Samuelis 11 metų Indija. Kelionė į mokyklą 4 km valanda ir 15 minučių. Zaira 12 metų Marokas. Kelionė į mokyklą 22 km 4 valandos. Karlosas 11 metų Argentina. Kelionė į mokyklą 18 km 1,5 valandos. Zaira, dukra mano jau iškeliauji? Sėkmės, sūnau. 4 nepaprastos istorijos. Žiūrėk. Nebegaliu stumti. Būk atsargus. Nura, paskubėk. Jie visi kovoja dėl tos pačios svajonės. Nesijaudink, mes tau padėsime. Ar pavėluosim į mokyklą? Dramblys. Pakeliui į mokyklą. Žiūrėkite kinuose.